Sveikos draugės, su jumis Aura Mor. Ir Edma. Ir mes susitikome pagaliau čia aptarti viso Eurovizijos atrankų finalo. Aš šito momento laukiau visas 4 savaites, nes pagaliau išvysim, aš išvysiu galimai, nežinau kaip Aura, bet savo favoritus. Labai šito laukiu momento. Pradėkime nuo vedančiųjų. Fashion Police. Yes, let's go. Taigi, Gabrielė. Aš nežinau, nu, drag? Bad drag. Ne, kas, žinai, vat, man kosmosas yra, vat, kas čia dabar vyksta. Kas čia per siluetas? Nes viskas arba per žemai, arba per aukštai. Strutis. Nu, vat, neduokčiau tokio gražaus komplimento. Strutis yra labai gražus, galingas paukštis. Man čia galingas, nu manęs, man čia vat nuskriaustas paukštis. Bet Gabrielė, iš savęs labai simpatiška mergaitė. Tai vat tu dar sugebėk taip sugadint. Mes tikrai man patinka šita bet... šukuosena su šita sruoga. Nice. Išblizginti pečiai taip, gerai. Taip. Jau nuo krūtinės zonos ir iki to sijono, kuris pasideda per žemai. Nu, vat, aš jį pažįstu šitą siluetą, bet jis čia padarytas yra nekorektiškai. Aš žinau, ar čia dizaineriška suknelė, ar čia kažkieno pasiūta asmeninės siuvėjas draugės, ką žinau. Bet ne, nu ne. Ir spalva yra ne, negera. Nu, netinka jai. Aš nesuprantu, aš tikrai ne viena akla. Ne, tikrai ne. Aukštą kulnį. Net nepradėsiu. O apie kolegą? O Augustė, nu, mylim nuo pirmos serijos, jau mylim. Ir ją myli stilistai. Pasilgsim, nežinau, kažmet net jautrų pasidarė, kad jau paskutinė... Tu nusiramink su savo jautrumais. Kolega atrodo nuostabiai, matosi viskas, kas turi matytis, gražiai sušukuota, makijažas. Ir Gabrielė, man reikia daugiau auskarų, jeigu mes rodom tiek daug kaklo ir tiek daug... Ilgas kaklas. Mm-hmm. Tai gerai labai, kur auskarai? Tai paėmus bendrą rezumę iš visų 5 pusfinalių mūsų vedėjų, tai jeigu sakyti who wore it better, aš nežinau, ar čia dar reikėtų kažką sakyti, nu bet nes ir taip viskas labai aišku. Edma, pasakyk. Augustė. Augustė visiškai žymiai, nu viskas buvo korektiškai nuo pat 1 pusfinalio. Aš nežinau, kaip mes sugebėjom Lietuvos stilistai aprengti Gabrielę, kuri yra tobulo sudėjimo mergaitė. Taip nekorektiškai. Duodam dar vieną šansą finale. Tikėkimės, kad išvysim pagaliau, nu kažką. Aš gerai. Jau nieko nebesitikėsiu, bet nu gal. Važiuojam toliau. Važiuojam toliau. Mūsų X-Kenas. Ar nusidažė šaknis? Nu kažkokius išsiskutinėjimus pasidarė ir antą kitą pasidarė. Bet žinok, gal būkim nulaidesnius. Šiandien noriu pasakyti, kad nu, kaip ten bebūtų, bet Kenas visą laiką stengiasi. Ne, aš galvoju, kad tu sakysi, Kenas visada šypsosi. Visą laiką šypsosi ir stengiasi. Šiandien atrodo taip paprastai, bet gal iš tikrųjų to reikia? Paprastai tai ne ta žodis, aš į paštą siuntų atsimtynų labiau pasipuošus, negu kad jis čia veda Eurovizijos šitos dalykus. Ant kaklo papuošalą. Jeigu mes dabar girsim, kad jis užsikabino lenciugą savo ant kaklo, tai atsiprašau manęs labai. Ir žiedus, žiūrėk. Ne, dėl ko pagirsim, dėl jo batų, kad labai nice, bet visa kita yra blogai ir nepriderinta prie šitų ekstra batų, kas galėjo būti. Didelis platus oversize kostiumas, rausvos spalvos, čia būtų buvę over. Bet gal finale? Kenai, dar vienas šansas, nes kitai bus. Nu, pradėkim, pažiūrėkim, ką karalienės Queens of the Roses paruošė. Queens of Roses jau irgi kelintais metais jau eina ne, į atranką. Mhm. Ir kiek atsimenu iš praeitų metų, tai tikrai pas jas būdavo geri pasirodymai. Bet čia merginų grupė, jo? Merginų grupė, pavadinčiau... Toks biški yra panašumų toks Little Mix Lietuvos. Nu čia nieko savo palyginai. Labai man įdomu, ką šiais metais paruošė. Nu, merginos, pasirodykit. Ką dėl plaukų pasakysi? Dėl ko? Dėl plaukų. Mažai labai jų. Choreo.
palauk. Aš labai vertinu įdėtą pastangą, kad trys skirtingi jų drabužėliai, skirtingų siluotų iš tos pačios medžiagos padaryti. Labai vertinu, kaip merginų grupiai, tai yra būtinas dalykas. Kur harmonija? Kokie batai blogi. O, harmonija. Kiek žinau, at Queen's Roses, jos man visą laiką patikdavo dainavimo. Jos tikrai, nu, nedainuoja unisonu. Labai gražiai skamba. Mhm. Biški ką, kažką primena. Tau ne? Ką primena? Dua Lipa. Stiliumi? Ką? Stiliumi. Čia bytas jos. O gražios merginos. Gražios, gražios. Matau, jos pradėjo nuo X Factoriaus savo karjerą, kiek irgi žinau. Tai tikrai... Aha, aš taip žiūriu. Sako, jo, mums visoms suriškit kodukus, tik tai kirpčiukų dalį skirtingom visoms sustylinkit. Aha. Nu, aš netai būčiau darius su jų plaukais, bet tebūnie. Ir avalinę reikia pakeisti, žinokit, čia netai. Aha. Nu, kurios tavo outfitas labiau patinka, labiausiai? Nu, tas su baltais mačkais. Nu, ryškiausias, iš tikrųjų. Aha, labiausiai taip susižiūri. Nu, žiūrėk, palyginus ane su visko, ką mes anksčiau matėm, kur buvo visos labai liūdnos dainos, tai čia yra tikrai, aš jau turbūt turėčiau pasakyti, kad jos turbūt pakliuvo į finalą, bet... Kažkas įdomesnio. Nu, vat... A čia specialiai produceriai taip... Čia daugiau apgalvoto yra dalyko visam šitam numerį. Man patinka. Kur auksinis lietutis? Gerai, gerai, merginos varo, važiuoja. Nu, bet iš karto pasakysiu... Jūs nevarysiu. Merginos jau galit net nedalyvauti finale. Bet atvarykit performinti mūsų klubą. Taip, mes jūs tikrai labai palaikysim. You were born to walk through fire. Yes, girls. O. Ok, užtas. Bam. Deja, jūs į Euroviziją nevažiuojat. Ką man tam pasakyt? Bet final thoughts. Energingas mergaičių pasirodymas tikrai ne Eurovizijos scenai. Pasimatysim tuose pačiuose klubuose performinant. Pasimatysim kitais metais per Eurovizijos atrankas vėl. Taip nieko nelaukdamos be vieno nago jau, bet labai džiaugiuos dabar. 9 tai 9. 9 tai 9. Pagaliau. Best last. Taip. Derup. Bet dar prieš tai, tai dabar sėdėjom, kalbėjom. Ir atsiminėm, kad Derup turėjo važiuot, kai atėjo COVID-as. Ir turėjo važiuot su labai gera daina On Fire, bet labai gaila, kad nevažiavo. Nes aš manau, jie būtų atvežę mums dar galiai. Būtų buvę kažkas. Bet yra kaip yra. Ir pas man visada jie tokie genialumas paprastume jie yra, jie, tai aš labai tikiuosi, kad iš pavadinimo Simple Joy is gonna be simple ir very very catchy. Ne, dar negirdėjau. Negirdėjai? Negirdėjau. Aš jau girdėjau, nemeluosi, bet aš nemačiau gyvo pasirodymo, aš labai laukiu. Aš labai laukiu ir galime jau žiūrėti. Žiūrėkim. Man šiaip jie labai patinka. Man tai patinka. Jie skoninga vis bandas. Man šiurpuliai, viskas. Koks gražus vyras. O, jūs man šiurpuliai, visur, pažiūrėk. Labai gražu. Ko toks susimastęs, Vaidotai? Nu, duokis į jaus žmogui. Kažką noriu pasakyti. Matom tavo akis. Ir matom tavo highlighterį. Highlighterį. Varyk. Klausyk. Jis jau toks, aš jau tai darau 5 kartą, aš jau žinau, man aš jau čia nebesiparinu. Idealu. O žiūrėk, o jė, su. Gerai. Aš negaliu. Labai gerai. O Jėzus. Koks įdomus mėgstukas. Man patinka ir būgininkas, ir gitaristas. O my god, jie su šortukais. Simple Joy čia kaip Pinokis tipo. Kartotas judesys jau.
Nu tai čia, it's branding, reikia priminti žmonėm, kodėl jie buvo tokie moment savo laiku. Man, čia, it's branding, reikia. Šis irgi buvo įdėsys? Va, reikia, ir jis žino, kad buvo. Bet man patinka. Jis jau išsiugdė tą tokią charizmą ir tokį likability apie save. Girdėjau dar kartu. Man nepatinka tie šortai, tiesą pasakysiu. Ne, viskas šortai kentau. Vat kur tos tiko, nu ne, kažkaip ne taip. Aš nuo to mėgstinio norėjau irgi kažkokio pratesimo. Jau galėjo būti... Bet kaip jisai lyvina. Jis lyvina. Pažiūrėk. Jam jau labai fainiai smagu atrepki nuo tuos 5 judesius kaip tėvė mūsų. O kiek repetavo. O įdomu, klausyk, o kur šokėjos visos tos, kurios buvo? Aš simenu, tas kirpčiukas, kur draskėsi, ji buvo part of the big, tipo, nu... Tai... Production. Gal finale pasirodys. Čia gal surprizas. Žinau. I like it. Kaip man patinka. Labai patinka. Aš tikiuosi rūpį važiuosi į Euroviziją. Ir čia nereikia tų ferverkų, nieko, vat jis cool. Jis iš savęs yra toks, nu, cool. Žmogus žino, kas jis yra. Kai graži daina. Let's go. Ir daina tokia, aš manau, Eurovizijai labai gerai. Labai skanu. Labai bus skanu, Europa supras. Laimėtojai! Nice. Super. Kai yra gerai. Aš nematau nei tų kojų, nei to makijažo. Kai yra geras, pas mane irgi krenta perukas. Bet man žmonės to nepasako po mano pasirodymu, nes jie matė ne peruką. Čia neišpažinčių konferencija brangiai, bet buvo labai gražu ir skanu. Labai. Ir lygis. Nors nebuvo labai didelio produkčino, bet vat kažkaip pataikėt su daina ir pataikė. Buvo toks Simple Joy ir jis deliverino Simple Joy. Man labai smagu po jo numerio. O girdėjai, kad dar buvo, kad galėjo net nedalyvauti, nes buvo, turėjo pagrindinis tas solistas Vaidotas, turėjo kažkokį problemą su sveikata, bet ačiū. Ne, negirdėjau nieko ir nieko nesimačiau. Jis atrodė šviežutis, išsimegojęs, padaręs spa treatmentą. Nu, kaip manai? Mes turim savo top 10 finalo dalyvių. Nu tai Edma, sakyk, kokie tavo top 3? Aš manau, čia viskas turėtų būti. Aišku, aš net matau, net jaučiu iš tavęs ne tas pats. Nu tai aišku, The Roop. Numeris vienas to The Roop, ne, iš karto momentaliai. Man irgi aš sutikčiau, kad vat rezonuoja labiausiai ir labai fresh, vis tiek labai fresh susižiūri ir susiklausia, tai jo, aš dėčiau pirmoj vietoj The Roop, antroj vietoj aš dėčiau Silvestrą. Aš taip pat. Silvestrą dėčiau, nes vaikinukas nice. Taip. Nice. Labai patiko. Ten irgi visi elementai buvo išpildyti, tiek sceniškai, tiek šokis buvo, tiek daina gera, tiek jis apranga buvo labai išpildyta. Aš manau, tai yra verta Eurovizijos scenos. Nu ir trečioje vietoje, jeigu cirkai, tai cirkai. Nu tai kas? Kabum! BB Gang. Kabum! Nu tai sprokstam, tai sprokstam. Jeigu jie varys, nu tai čia bus ta tokia pasižaidimo reprezentacija, bet gal irgi tokios reikia, nes aš manau, jau senai tai nebuvo. Bet iš tikrųjų, nu, nes čia yra ryškiausi 3 pasirodymai iš visų pusių. Bet tikrai, bet ir jie geri. Ir jie verti būti finale. Kiekvienas numeris iš tų 3 yra stiprus. Rūpai. Jeigu važiuot Roop, jie jau šiek tiek turi, aišku, jie... Mes jais pasitikėtume, jeigu jie ten. Jau mes turim biškutį favoritizmą, tu taip, nu, nes jie ne pirmus metus puikiausiai rodosi. Gėdos nepridarytų. Jo, aš manau, kad tai būtų labai faina reprezentacija. Silvestras, aš labai tikiuos, kad... Aš labai džiaugčiaus, jeigu jis važiuotų. Aš irgi, aš labai džiaugčiaus, bet man biškai baisu, kad dar... Man atrodo, jis dar yra per jaunas ir galimai jam neužteks žiūrovo fanų balsų. Nes Rūpai vis tiek turiu dabar tą fanų bazę didesnį, negu Silvestras, bet aš labai tikiuos, kad tas nesužais ir tiesiog žmonės, nu, iš tikrųjų išrinks savo favoritą, tai Silvestrui irgi didžiausios sėkmės. Ką BB Gang, nu? BB Gang bus tik tada, jeigu mes nuspręsim siūsti fan, čik, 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 tipo... Kaip ir kalbėjom prieš tai, kad galimai, gal nereikia bijoti surizikuoti ir iš tikrųjų tokį. Aš siūsčiau, nu, mes išsisakėm, aš manau. Tai, brangiai, tokia yra mūsų nuomonė. Aš manau, dar žinot, kad kas? Kad dar galėjo turėti galimybę kažkaip pasirodyti daugiau, žinai kas? Eli. Eli.
Eliai. Taip. Jo. Aš manau, kad ji dar buvo verta finalinio spoto, bent top 10 tai tikrai. Tendai man tie šoku. Bet, you know, it is what it is. Tai visada visi turės dar galimybių daugiau pasirodyti. Atėjo galas šitai visai mūsų Eurovizijos apžvalgos rubrikai. Negaliu patikėti. Labai greitai praėjo, labai fainiai. Mums buvo labai smagu šitą patirtimis dalintis su jumis. Ir mes labai norime sužinoti iš jūsų. Prašau komentaruose duokit žinoti mums, kas buvo jūsų top 3. Ar jūs sutinkat su mano ir Edmos nuomonė? Ar jūs esat mūsų draugės, ar ne? Ar jūs norėtumėt biškai pasiginčyti? Mes norėtume irgi tai sužinoti. Taip pat, gal turit pasiūlymų, kokią mums dar galima būtų rubriką apžvelgti kartu su jumis, jeigu esat mūsų draugės. Jo, nes žinot, kad drag karalienė nuomonė yra pati vertingiausia. Suprantat, visi jos nori. Taigi, draugės, like, subscribe ir iki greito. Su jumis Aura ir Edna. Mua.